Sveiki visi, su naujais metais. Mes metus pradedam iš karto. Tai turim, ką čia turim, sausio 16 dieną. Tai esam Taivane ir atskrydom į varžybas Formula Drift Taiwan. Pirmą kartą vyks Taivane. Prisikvietė nemažai šiaip dalyvių, atvažiuos iš Amerikos dalyvis, atvažiuos Lauri Heinanas, Driftmasterių čempionas. Mes atvažiuoja, kaip primink šitos. Tavo draugas, Daigo Saito. Daigo Saito atvažiuoja, mano draugas netvažiuoja Nakamura. Jisai D1 važiuoja, o čia matai, priešinasi D1 su Formula Drift, tai va, taip ir gaunasi, kad jisai netvažiuoja. Tu šmaikė pasiėmė D1. Nu tai garažan galėsiu sunaudoti. Tai va, tai šiandieną, mes jau ketvirtadienį, 10 valandų 13 minučių, tai lekiam iš karto pas metą į garažą. Šiek tiek prie mūsų seno automobilio, Kendžio automobilio, turime šiek tiek minimalių darbelių. Reikia pakeisti stabdžių kaladėlės gale, nes rankinis streikuoja, sakė, ir stabilizatoriaus traukės reikia sudėti, plunksnas. Tai pasidarysim šitos darbelius ir šiandien vakare jau išvažiuojam į kitą miestą, nes rytoj penktadienį turim kvalifikaciją ir top 16 liktai. Dar toks su grafiku ne visiškai iki galo aišku, nes kaip ir praeitą kartą lygiai taip pat informacijos stygius. Bet, esam Taivane ir bandysim lėkti varžybas. Tikriausiai 2 varžybos bus, bent jau taip kaip supratau ir taip kaip man pasakė, tai vietinės reikšmės varžybos ir Formula Drift Taiwan. Tai Metas sakė, kad mes dalyvausim ten ir ten, bet matysim dar kaip čia gausis. Gal reikės biškai strategiškai pažaisti, nes padangų ne per daugiausiai turim, nes vėluoja konteineris su padangom. Tai čia dar spręsim, kaip geriau pasidaryti. Tai nežinau, matysim. Nes pirmos varžybos penktadienį, šeštadienį, antras sekmadienį. Tai sekmadienį, kiek žinau, tas International Formula Drift Taiwan, o penktadienį, šeštadienį vietinės. Tai matysim kaip gausis, viską pasistengsim parodyti. Cementą reikia aplikaciją. Kiek miegojai? Iš viso? Iš viso per 2 dienas šitas. Nes dabar antra diena kelionė. Aš gal 3 valandas, gal biškai daugiau, 4. Ir dar ne pabaiga. Nes dar yra tik tai pusė pirmos dienos. Garaže pasidarėm šiokius tokius darbus. Prie mano mašinos buvusios reikėjo pakeisti kaladėlės, stabilizatoriaus plunksnas, apžiūrėjom, dar vieną šlangą tepalinę patvarkėm, nusintėm logus Valdui, kad pasitikrintų, ar viskas gerai. Su Ebės mašina kaip ir irgi viskas neblogai, aš praeitą kartą ją aptvarkiau. Tai šiaip apžiūrėjom, lipdukus suklijavom ir tiek žinių, tai sukrovėm viską ant ralo. Sunkvežimis išvažiuoja ir pagaliau mes gausim pamiegoti, nes jau pas mus 7 valandos, dar 1,5 valandos kelio iki vietos, kur varžybos. Tai ten į viešbutį ir miegot, nes kad ir po 3 sėdynės turėjom kiekvienas, bet nei vienas nepamiegojom. Nežinau, kodėl taip gavosi.
gal kad pamiegojom iki Stambulo. Tai va, tai miego biški trūkumas visiems ir 4, taip kad norisi į viešbutį, nusimaudyti, pamiegot, gaila, kad rytoj ne 10, o 7 ryte reikia būti trasai. Taip kad iki rytojus. Čia vyksta feikinio numerių nuėmimas.